žemės sklypas esantis patogioje vietoje. Derliaus gerinimo normose yra pasiekamas tai laisvo planavimo principais formuota urbanistinė kompozicija, kuriai suteikta nacionalinio reikšmingumo objekto lygmuo suteiktas unikalus objekto objektų numeris, kuris vadinamas 16943. Vertingųjų savybių pobūdis, lemiantis reikšmingumą, unikalus inžinerinis, lemiantis reikšmingumą, unikalus istorinis, taip pat lemiantis reikšmingumą, unikalus. Aerodromo vertingųjų savybių išvardėjimo nesutalpinsime į popieriaus lapą, bet ir be jo daugelį metų būsim šiame aerodrome puikiai žino aerodromo istoriją, saugo aviatorių atminimą, su padarba pažvelgia į tas vietas, kur mūsų senelio valdomi lėktuvai kilo į nepriklausomybės kovos frontas, remdami savo kariuomenės pėstininkus ir kavaleristus. Aerodromas Kauno apylinkėse buvo įrengtas 1915 metais vokiečių armijos pirmojo pasaulinio karo metu. Dabartinės Dariaus Gerino gatvės buvo pastatyti du angarai lėktuvams, o pietinėje dalyje didžiulis dirižablio angaras ir keli pagalbiniai pastatai. Pirmojo pasaulinio karo statymis perėmė Lietuvos karo aviaciją, kuri ne tik pritaikė aerodromą tuometiniams reikalavimams, pastatė modernius angarus lėktuvams, patalpas skraidančiam techniniam personalui, techninius sandėlius, lėktuves, bet ir suteikė galimybę aerodrome vystyti sportinę aviaciją, Lietuvos aero klubas, civilinę aviaciją, susisiekimo ministerijos aviaciją ir rezervo aviacija, tai yra Šaulių sąjungos aviacija. Iki 1940 metų, kai buvo pagrindinis Lietuvos karo aviacijos aerodromas, jame vykti keturios kovinės eskadrilės bei karo aviacijos mokykla. Antrojo pasaulinio karo metu aerodromą praplėtė vokiečių kariuomenė, buvo įrengta kilimo tūpimo juosta, dirbtinė kilimo juosta su kieta danga. Buvo įkurtas civilinės aviacijos aerouostas. Aerouostas įkurtas irgi antrojo pasaulinio karo pabaigoje 1944 metais. 1989 metais Kauno aerouostas perkeltas į naują aerodromą, į Karmėlavą, o 1990 metais keleivių rūmuose pradėjo kurtis vienintelis Lietuvos aviacijos muziejus. 1997 metais, siekiantį saugoti aerodromo vientisumą bei istorinę funkcinę paskirtį, buvo įsteigta viešoji įstaiga Dariaus Gerino aerodromas. Dariaus Gerino aerodromas 1993 metais Rusijos Federacijos kariuomenės buvo perduotas Kauno miesto savivaldybės karinių objektų perėmimo komisijai ir aerodromas buvo eksploatuojamas Kauno miesto aviacinių sportinių organizacijų. Joms eksploatuojant aerodromą įvyko keletas aviacinių švenčių. Būtų organizuojamos įvairių aviacinių sporto šakų varžybos, bet dar nebuvo sąlygų aviaciniam turizmui, nes Lietuva nebuvo nei Europos Sąjungos valstybė, nei Šengeno sutarties respublika. Bet nepaisant to, aerodrome organizuoti didžiuliai renginiai, vienas pirmųjų Europoje lėktuvo antų sąskaitas, Europos akrobatinio skraidymo čempionatas. Jų metu aerodrome lankėsi ne tik renginių dalyviai, bet ir skrido didžiulės grupės aviacinių turistų iš Italijos, Švedijos, Suomijos, Vokietijos. Atskrendant iš turistų srautas parodė, ko ypač reikia aerodrome. Ten buvo sutvarkytos skrydžių koordinavimo patalpos, minimalios buitinės sąlygos, ryšių priemonės, sutvarkyta aplinka, lėktuvo stovėjimo aikštelės, aviacinių kultūrų užpildymo kolonėlė. Tai tik yra minimalios sąlygos gyvuoti, bet beveik visa įranga yra stipriai pasenusi ir gyvuoja tik specialistų entuziazmo dėka. Sveikas Šenkerio sutarties oro erdvėje jau pirmąją dieną ir Dariaus Gerino aerodromo lakūnai aplankė Varšuvos Babesė aerodromą, tuo pradėdami aviacinio turizmo skrydžius po Europą. Po to sekė daugelis skrydžių į Lenkijos, Vokietijos, Danijos, Švedijos, Suomijos, Norvegijos aerodromus. Kaip pavyzdys buvo tokia kelionė į patį šiauriausią Norvegijos tašką, skrydis lėktuvu į Nordkapą. Sulaukėme svečių ir į Dariaus Gerino aerodrome. Be pavienių
esančių rytų apsilankė organizuotos Danijos aviacijos veteranų lėktuvų grupės. Aviacijos šventėje lėktuvų NTC-3 Dakota dalyvavo 30 aviacijos veteranų grupė iš Švedijos. Geriausias aviacinio turizmo pavyzdys buvo profesoriaus iš Didžiosios Britanijos kelionė lėktuvų į Lietuvą. Atostogų metu su žmona ir paaugliais vaikais lėktuvų Cessna 182 atskrido į Lenkiją. Iš Lenkijos atskrido į Koroną. Lėktuvą paliko Darius Egerino aerodrome Perone, bet patys apsigyveno viešbutyje Kaune. Savaitgalį praleido Kaune, susipažindami su Kauno žemėmis. Pirmadienį traukinį nuvyko į Vilnių. Ten praleido iki antradienį popietės, susipažino pavaikščiojo į Vilnių. Antradienį popietė grįžo į Kauną, per nakvojo Kaune, trečiadienį rytą sėdo visi lėktuvai iš Vilnių į Lenkiją. Birželio mėnesį, taip pat Lietuvoje, rugsėjo mėnesį parodė, kad esame žymiai priklausomi ir nuo gamtinių sąlygų. Pažvelgę aerodromai, lietus, audros, žemi debesys, žlugdė numatytas programas. Bet nepriklausomai nuo to vis tiek ir birželio mėnesį, ir rugsėjo mėnesį reidas ir į Lenkiją, ir Lenkijos turistų reidas į Lietuvą. Sakyčiau, kad aerodromų panaudojimas turizmui neturi vienareikšmio atsakymo. Vieni pilotai savo lėktuvus naudoja kaip transporto priemonė, vykstant darbo reikalais. Jų laikas dažnai būna suspaustas, tikimas jau operatyvaus aptarnavimo, jeigu reikia kūro ar transporto priemonės. Tai manoma skubiai spręsti, jei turime išankstinę informaciją. Turint išankstinę informaciją reikalingi geri ryšiai ir reikalingos ryšio priemonės, kad tu operatyviai suteikti tas paslaugas. Rekreaciniai maršrutai iš Darius Egerino aerodromo populiarūs Nemuno kilpų regioninį parką, praskrendant pro Pažaislio vienuolyną, Kauno hidroelektrinę, Rumšiškės, Skruodžio hidroakumuliacinę elektrinę, skrendant link Birštino, aplankant su galimybe nusileisti Pociūno aerodrome. Darius Egerino aerodromas turi galimybę bendraudamas su Vatelis nafta aprūpinti aviacinio kūro atskrendančius lėktuvus. Tai šių metų ruduo parodė, kad kartais tenka, galbūt, kaip sakyčiau, gelbėti Lietuvos prestižą tai, kad nei Vilniaus aerouostas, nei Kauno aerouostas atskridusiam lenkų lėktuvų neturėjo galimybės užpilti kūro ir jau vakarėjant buvo sutarta, kad atskrenta į Darius Egerino aerodromą, Baltijos nafta sėkmingai užpildė aviacinio kūro, tuomet įgalinami lenkų turistas, kad galėtų grįžti namo sėkmingai tą patį vakarą. Dažnas aviacinio turistų, ypač iš užsienio, klausimas yra, ar galima skristi į Nidą. Logiškai sakyti, trūks argumentų, nes iš Kauno šis maršrutas būtų labai populiarus poilsiui prie jūros, gal netgi populiaresnis negu Palangos. Klaipėdos aerodromas panaudojamas daugiau darbo tikslais, nes pasiekti miestą reikalingas transportas. Peržengti keletą turistinių maršrutų susijusių su Darius Egerino aerodromo panaudojimo. Esama aerodromo infrastruktūra dalinai tenkina dabartinius poreikius, bet norint, kad aerodromas būtų patrauklesnis, reikia aerodromo administracijai suteikti daugiau teisių. Įstatymais numatytais būdais suteikti teisę valdyti savivaldybių aerodromuose disponuojamo turto. Gerinant aerodromo infrastruktūrą. Anksčiau panaudoti savivaldybės pavestas funkcijas dėl aviacinio turizmo vystymo bendrosios aviacijos srityje. Technika infrastruktūra sensta nuolat reikalinga ją atnaujinti. Tikėti žiemos aviacinio turizmo šuolio bei investicijų nerealu, todėl aviacinio turizmo vystymo tobulėjimui kaip ir kituose aerodromuose, Darius Egerino aerodrome išlieka pagrindiniai poreikiai - reklamų informacija, transporto paslaugos ir galimybės įsigyti taksi, kelių kūrų rūšių operatyvus įsigijimas, lėktuvų saugumas, saugojimas angaruose, būtinės paslaugos ir patogumai,